Tikrai keli judesiukai tokie buvo unikalūs, va šitas labai geras buvo, tada šitas, tada dar buvo labai geras tas toksai, va šitas. Toksai, va. Aš tai irgi... Tada buvo tas, va šitas geras. Aš tai irgi pabandžiau ir pakartojau, žinok, viską. Olimpinės žaidynės baigėsi, bet tai nereiškia, kad jūs turit nutraukti Kesmino prognozių žiūrėjimą, nes mes su Nerijum sugrįšim. Taip, mes negalim atsiskirti, mes prilipom viens prie kito kaip vantos lapas prie subinės ir nuo rugsėjo mėnesio mes turėsim jums naujienų, kurios mane vis dar šiurpina, bet jums turėtų patikti Kesmino prognozės Karolis ir Nerijus tęs savo laižiakus, taip? Mokslo metai prasidės, Karolį edukuosim sporto klausimais ir toliau. Taip, kad sekite mus YouTube, Facebook'e, Instagram'e ir Pornhub'e. Geriau pakalbėkime apie sportą su Nerijum Kesminu. Sveikas gyvas, Nerutį Mažutį, tu mano mylimas. Sveikas, apie olimpinį kalbėsim. Oi. Jo, gal pakalbam apie vis tiek olimpiadą, ką tik baigėsi. Niekas nežino, kad tu rūkai Aikos. Aš nerūkau. Įrodyk dabar. Neturiu kaip. Matau, taip. Gerai, Nerijau, tai baigėsi olimpinės žaidynės, Audi rakteliai visai nepasiruošto laidai. Baigėsi olimpinės žaidynės, ar tu dėl to išgyveni, ar tau dėl to skauda ir kuo tu dabar gyvensi apskritai likusią vasaros dalį, prašau, kolegom ir žiūrovom į kamerą. Aš žliumbiau apsnarglėjęs 80-ais, kai Meškutis įskrido ir ten kažkur tai tramvajų parke nusileido, o dabar jau prasideda, baigėsi, kažkas būna gražaus. Kažkas būna įdomaus, kažkas neįdomaus. Nu, visiškas nesąmonė, šnekam kol kas. Klausyk, bet man... Čia aš neku nesąmonė. Kažkas būna visaip, o būna ir kitaip. Bet tu man geriau pasakyk, Nerijau, koks Meškutis, kokiais 80-ais? Politinė provokacija. Kas? Čia buvo politinė provokacija, o Meškutis 80-ais Maskvos olimpiada baigėsi, kur ten sakė. Taip, taip. Bet aš nežinau vis tiek, kas... Man 9 metai buvo, aš tada žliumbiau ir snarglėjausi. O tai kas pasikeitė? Iš esmės nieko. Aš nebežliumbiu ir nebesnarglėjau. Oi, Nerutį, klausyk. Pasveikinkim Lietuvą ir vieni kitus, pergalingai pabaigus olimpiadą, iškovojus dar porą medalių nuo to laiko, kai mes darėm paskutinę laidą. Kita vertus, aš turiu prisipažinti ir Nerijau, tau pirmam pasakysiu tai, ką aš jaučiu. Sidabro medaliai, kuriuos iškovojo Mykolas Alekna ir Dominika Banevič, džiugina, bet tuo pat metu ir ne, nes tai buvo, tiesą sakant, su visa meilė šitiem sportininkam, tai buvo tokios didelės viltis ir toks didelis tikėjimas, kad tai yra mūsų būsimi olimpiniai čempionai, kad kartėlio sutik, nepaisant to, kad iškovoti medaliai, yra ir turbūt ne pas mane vieną. Man iš tikrųjų ne, nes Mykolas padarė tą, ką galėjo padaryti, yra numetė beveik 70 metrų, kas yra daug, iš tikrųjų labai daug. Tai olimpinis rekordas, tėvo olimpinį rekordą pagerino, taip. Bet ateina žmogus, kuris numeta 70 lygiai ir tu čia negali kažkaip komplaininti, tai yra tiesiog ne tai, kad ne tavo diena, tau normali diena. Vat šito vaikinuko, kuris man iki šiol yra keistas, geriausia diena gyvenime, taip sakykim, ir vėlgi pagal jo elgesį, tu kažkada apie Fazekašą, kuris beje neapsišiko, apsimyžo. Tu supainiai faktus tada. Fazekašas apsimyžo ta prasme, jis dopingą vartoja. Nu, jam nepavyko apsimyžti dopingo kambarį. Tai tada jis apsišiko, ar kaip? Aš dabar painiosiu istorijose, kaip ten buvo. Gerai, nesigilinsim, aš tą patą paskasiu. Bet iš esmės, aš visai nenustepsiu, jeigu kažkada paaiškės, kad dopingo mėginys, nors vėlgi turbūt nepaaiškės, nes prizininkus tikrina iš karto ir greit. Nerijum Kesminu kalbasi šio metu. Dabar aš kalbuosi jo, su Jamaika tiesiog. Ne, aišku, viskas tvarkoja. Sveikinam tą berniuką su ta pergalė ir jeigu viskas gerai, tai viskas gerai, o Dominika kalbam daug apie... Tai dar gal pasilieka prie Aleknos, bet
vos nepasakau, Mykolas Alekna numetė diską 69 metrus 97 cm. Tas bičas, kuris numetė 70 metrų iš Jamaikos, jisai irgi, aišku, pagerino olimpinį rekordą, bet jisai net arti nėra buvęs tokio rezultato. Apie tai ir kalbam. Šiaip kažkokiu tikrai yra. Arba bjaurusis ančiukas, arba bjaurusis dopingas. Yra du variantai. Bet aš tikrai tikėjausi, jog dopingo testas kažką parodys įdomaus mums visiems ir galbūt įvyks fazė kažko istorija, kai Virgis Alekna gavo olimpinį auksą, kur pradžioj irgi visi sveikino fazę kažką, bet taip neįvyko ir man turbūt būtų sunku patikėti, kad kaip nors aplaidžiai yra šlapimo mėginiai įmami. Mes ko gero esame pikti, surambėję šikniai su taip šnekant. Viskas ok, jis yra olimpinis čempionas. Bent jau tol, kol yra olimpinis čempionas ir turbūt taip ir liks. Aš tiesiog čia irgi sąmokslo teorijos, kurių lygioje vietoj. Man žinai, kas žavi Mykolo Aleknos ramybė. Ramybė veide, ramybė pasisakymuose. Gal gali sakyti, kad gal kažkiek ta ramybė yra savęs nuteikinėjimas, gal viduj tu nesi toks ramus, ne, kaip atrodo išoriškai. Bet šiaip bičas, kur atrodo, jeigu reikėtų olimpinės ramybės žodynę. Ir Sokratas, ir Seneka gali pavydėti. Visiškas filosofas, taip žiūrint iš šalies. Jo, toks ramaus, veiduko, bičiukas, visą kitką atrodo. Net netrodo jisai ir ypatingai fiziškai stiprus lyginant su kitais atletais, ką? Nu taip iš šono, išoriškai. Ateina ten kokie tankai, ten viskas išsivertė, o čia toksai pakankamai liaunas dar kaip disko metikas. Nereikia išstumti daug štangos bandymų džime, reikia numesti diską toli, o jis meta toli, koks skirtumas, kaip jis atrodo. To į nei džimą dar? Tu durnas. Tiesiog. O dėl Banevič, ar tave sužavėjo breikas? Nes aš bandžiau žiūrėti, mane sužavėjo Australės šokis, fantastiškas, ten tikrai keli judesiukai tokie buvo unikalūs, šitas labai geras buvo, tada šitas, tada dar buvo labai geras, tas toksai, va šitas. Toksai, va. Aš tai irgi... Va šitas geras. Aš tai irgi pabandžiau ir pakartojau, žinok, viską. Jo? Pasirodo netokia ir sudėtinga sporto šaka. Bet šiaip kalbant apie Dominiką, tai ten daugiausia kalbu, aišku, apie Japono teisėją, kuris, aišku, yra šališkas, nes... Ir gėjus? Skambinai jam? Nu, taip, žmonės šneka, aš nieko prieš, bet lyg tai taip sakė. Aha. Bet iš esmės tai yra... Vėl, mes lyginam dalykus, ar ne? Prieš dvi kinės, su dviem kinėm varžės Nika. Ir tie kinai... Kaip sakai? Bigro Nika. Taip, jinai. Ir leisi pabaigti mintį. Nu. Tai ir šokant su kinėmis, ten kinų teisėjai kai kuriuose etapuose duodavo pranašumą Dominikai Banevičiui, ne? Tai reiškia, kad jie vis tiek mato, kad tu negali būti visiškas feikeris šitas Japonas, su tuo iš ankstiniu įsitikinimu, kad Japonija geresnė, bet vėlgi, mes kalbam tik apie tai, kad yra vienas teisėjas. Vienas teisėjų buvo 9. Tai yra, jeigu ką minimaliai ir galėjo pakeisti, tai minimaliai. Šioje situacijoje taip atrodo, kad... Taip, šioje situacijoje taip atrodo, kad drastiškai pakeitė, bet iš esmės jis buvo vienas. Prieš kitus 8. Ir jeigu kiti 8 jų nuomonės blaškėsi tarp taip ir ne, aš sakyčiau, kad gerai, čia man labiau patiko Dominika Banevič, bet aš turbūt šališkas. Neturbūt šališkas, aš šališkas iki begalybės. Aš tam Japonui galvą tuo metu galbūt jau nurovęs, dabar jau nebedaryčiau to. Ir jis pardės kiaušas, aš man turbūt. Gėjų bendruomenė galės. Neinam ten, kur nieko nėra. Kur taip. 16-11, toks man atrodo buvo rezultatas, Nika gavo 11, Japonija gavo... Ir 3-3-0 raundais. Ir 3-0, ir 16 plus 11, 27, 9 teisėjai, turintys po 3 taškus savo dispozicijų ir visus tuos 3 davė Japonas savo tautietį. Bet žinai, nuimk Japono 3 taškus, Japonija vis tiek laimi. Japono teisėjo 3 taškus nuėmus vis tiek laimi. Kita vertus, nuėmus, bet pridėjus prie mūsiškės tos 3 taškus laimim jau mes. Šiaip labai keista praktika, kad... Raunduose, matai, ten būtų užtekę 2 nuimti ten, kur buvo 4-5. Tampa 5-4 skaičiuoja, tai skaičiuoja ne pagal
bendro balsų skaičio pagal laimėtus raundus. Kokia faina, tad Banevič, man patiko jos pokalbiai, iš karto po visko jau neatsistojus ten prie Altimo fotosienos davė interviu. Koks užtikrintumas mergaitės, kokia... Ne pagal metus brandi, iš tikrųjų. Sakyčiau, ir brandi, bet tuo pačiu ir šiaip charizmatiška, ir pašnekovė. Nu, tokia, kur 17 metų save prisiminus, tikrai nelabai matai save Dominikoje Banevič. 17 metų penktadienio vakarą. Kur tu iššokis vaikščiodui? Per Liuks TV tada Palėpiai kaime ant aukšto žiūrėjau, kaip dainuoja Irena Starošaitė ir Inga Valinskienė ir man atrodo, kad dročinusi. Jeigu nebūtum pridėjęs paskutinio, neblogiausias variantas. Bet aš tikrai drąsiai pasakoju šitą istoriją, nes aš neseniai ir Žilvinui Žvagulį šitą pasakojau, tai jam labai patiko. Jo, nu tokia realybė, tokia vaikystė buvo, ne? O kas mes nedročinam prieš Starošaitę? Gerai, skausmingas patirtis paliekam. Jo, o šiaip prie Dominikos Banevič dar temos pasiliekant, pats sportas velniškai sunkiai vertinamas. Aš nesuprantu ir toliau, žinai, ką ten būtent reikėtų vertinti. Ir kai man sako... Vertini kaip nori. Japonų teisėjo veiksmai rodo, vertini kaip nori. Tai būtent, žinai, ir kai sako vertini originalumą, nu tai jau jūs ant manęs pykit ar nepykit, bet Australija... Originaliausia buvo. Tai yra mano visiškas olimpinis čempionas ar čempionė. Ir tie visi judesiai, tas, nu, atrodo, kad aš galvoju, kad Australija per olimpiadą labai gerai patrolino visus mus. Aš manau, kad tiesiog pasišaipė iš žiūrovų. Profesionaliausias lygiai. Man tai kildavo tas nerimas ir rūpestis, kai pargrūdavo ant tų grindų, būdavo klausimas, kas jie pakels po to. Bet tie visi pasitampimai tokie, žinai, iš vestuvės dabar, kai vedžiau šią savaitgalį. Irgi taip pat elgėsi. Svečiai lygiai taip pat elgėsi, kaip tai šitą Australijos sportininkė. Ir su tavimi mes vieną kartą, man atrodo, taip vartėsim. Aš tai ne vieną. Na, nu, tai gal tu ir be manęs buvai. Va, tai sveikinimai dar kartą Lietuvai, o tie su tais medaliais, kurie yra iškovoti, o tie, kurie prognozavot, kad medalių bus 4, nes po paskutinės laidos vėl galėjot komentaruose rašyti, kiek tų medalių Lietuva iškovos. Mes jums dovanojam... 4 turbūt, ar ne? Spėčiau, bet burtų keliu pasirinksim nugalėtoją ir jam jau važiuoja prizas, siunčiam per kurjerį, gali užtrukti, iš mūsų jau išėjo, iki jūsų gal dar ne. Netėjo. Kas dar apie olimpiadą? Uždarimą žiūrėjai? Taip, plius minus. Nu, papasakok, aš nemačiau, žinok, vakar nespėjau. Kas gero, kas blogo, kas komentavo? Komentavo būry žmonių. Čia kas grupinis komentavimas buvo, kažkaip. Ir ten, kai žmonės griežė smuikelėmis, jie kažkodėl nuspręsdavo taip vienas per kitą išaiškinti, kiek... Įsivaizduoju kolūkietį, kuris ten kiaulės pašerė ir užsirašinėja bloknotę JAV 44 aukso medalį, 48 sidabro, 40. Man papasakoja, kiek žmonių telpa Stade de France. Blemba, aš ir pats žinau, o kas nežino, gali internete pasižiūrėti. Aš mieliau smukelės paklausyčiau, bet vėlgi, niuansai uždarimų ir atidarimų mūsų komentavimas... Nežinau. Nu, galėtų būti geriau. Labai aiškiai čia iškritikavai vėl. Bet aš su tam gal nesutikčiau, ar tau neįdomu, kiek... Tu viską gali pažiūrėti internete, tada pagal tą logiką komentatoriaus iš viso nereikia. Ta informacija, pavyzdžiui, kiek stadione telpa žmonių ir taip toliau. Aš tai neklausiau. JAV 40 aukso medalių, 48-44 sidabro, Kinija 40 aukso, 27 sidabro, 33 bronzos, ką atsiminiai iš viso to? Nu, tai, o nakrint tau to reikia tada, jeigu tu nieko neatsiminiai. Ja, nu gal tu ir teisus vis dėlto, sakyčiau. O pati olimpiada, kaip tu ją prisiminsi? Vat šitą visą mūsų Paryžių. Kas tau pirmiausiai prisiminsiu kaip vieną geriausių olimpiadų Lietuvai, nes tų medalių skaičius jis yra didelis, mes tik 2 kartus galim pakapstyti istoriją, tik 2 kartus nuo nepriklausomybės atkūrimo daugiau tų medalių esame laimėję. 2 kartus po 5 yra buvę. Ir vieną kartą 6, bet iš Šuklino atėmė. Taip, čia 4 ir tai mano supratimu yra daug, mes čia galim kalbėti, norėjusi aukso, aišku, buvo šansų tą auksą paimti, 2 šansai turbūt, kaip tu ir sakai. Bet 4 medaliai šitam kontekste, aš manau, kad mums yra geras rezultatas, juo labiau, kad ten papylė ir tų 5, 7, 8 vietų. Tai yra, aš vėl grįžtu prie to, kad šį kartą 51 žmogus, bet ir tik labai retas iš jų buvo
shopping turą Paryžiuje. Tai yra visi jie važiavo dalyvauti, visi jie važiavo kovoti ir dauguma jų padarė daugiau negu iš jų tikėtasi. Bravo. Jau kalbėjom praeitoj mūsų, vadinkim tai laida, šitą visą klėdėsi apie tuos, kuriem nepavyko ir turbūt nebegrįšim čia prie meilutyčių ir tinklininkių mūsų ir taip toliau. Ašaroms šiandien šitoj laidoj ne vieta, nes mes esam du labai gerą nuotaiką skleidžiantys žmonės, taip? Taip. Bet vis tik dar vienas smagus akcentas buvo jau sugrįžus į Lietuvą, mūsų 3-3 rinktiniai ir aš tam noriu pakalbėti apie 3-3 komandos sutiktuvės. Matai, šiek tiek akies kraštelį užmetė akį tą visą. Nežiūrėjau, žinok, bet papasakok. Bet aš tavęs gal irgi kaip seno skeptiko noriu paklausti, žinai, aš labai džiaugiuosi už Dainių Novicką, labai džiaugiuosi už 3-3 rinktinę. Medalis, kurio tikrai ne visi tikėjomės, arba bent jau tyliai apie jį svajojom, ne? Viskas fantastika, bronza. Super, bet sutiktuvių metu manęs neapleido toks truputį krinžo jausmas, nors šiaip esu krinžo žanro įkūrėjas Lietuvoje ir išradėjas, bet vis tik mes laimėjom 3. vietą. Ir visas tas atviras autobusas, žinai, ta visa kelionė per Vilnių, man atrodo, kad buvo ne tik truputį perdėta, perspausta ir nejauku ten sėdintiems žmonėm, nes atrodo, kad net ten sėdinti žmonės nejaukiai jaučiasi, aš net apie krepšininkus mūsų kalbu, bet ir iš šono į tai žiūrėti toks neapleido jausmas, kad truputį patys save apgaudinėjom, kad ir kaip tai yra nuostabu laimėti olimpinį medalį, bet tai nėra jokie čempionai, žinai, ir tas toks savęs, žinai, dirginimas atrodo truputį nenatūraliai, kaip tau visą tai. Iš tikrųjų, aš nemačiau, kaip tai buvo, bet daugiau mažiau įsivaizduoju, pataisyk, jeigu ne taip. Atviras autikas nuo oro uosto. Atviras autikas, kai grįždavo mūsų 5-5 rinktinė, ar ne? Jo. Ten visada būdavo pilnos gatvės, ten būdavo minios žmonių. Ar buvo šiuo atveju? Prie Baltojo tilto buvo, bet matai, čia reikia pripažinti, kad tą darė 3-3 asociacija. Tai buvo pati asociacijos iniciatyva, nes vėliau girdėjau, kad tai čia dabar lemba reikės ir Alekną pravežti tada, ir Banevič pravežti su atviru autobusu, žinai, ir Senkutę, bet... Tas autobusas daro įspūdį tik tuo atveju, jeigu yra minė. Jeigu jos nėra, tai ketvirtas troleibusas važiuojantis iš Žemųjų Panerių į Saulėtekį. Taip, tai ir supranti, ir tai darė asociacija pati, ne olimpinis koks nors komitetas, tai jeigu, pavyzdžiui, Lengvosios atletikos federacija sugalvotų, jie irgi galėtų ten taip pat pasitikti Alekną, bet, turbūt, kad nesugalvos. Bet esminis skirtumas nuo atviro autobuso, kuris važiavo Latvijoje praėjusioje olimpiadoje, po to, kai Latvija tapo čempionu. Bet jie buvo čempionai. Ir mūsų būtent ir yra medalio spalva. Tu gali save apgaudinėti, kad bronza yra čempionai, bet taip nėra. Ir visą tai tokiu... Tikrai nejaukumu man dvelkia, žinai, aš sveikinu dar kartą vyrus, bet mačiau, kad ir jie patys tokie sėdi tam autobusui ir toksai, žinai, nei 2, nei 5 gatvės tuščias. Taigi atviras autobusas skirtas tam, kad tave lydėtų žmonės, kad jie kelkračiuose tau mojuotų, žinai, pats tas esminis momentas, atviro autobuso mintis tokia ir yra, kad tave visi galėtų matyti, kad tu visus galėtum, žinai, vos ne ranką palydėti. Gatvės tuščias, žinai, važiuoja kitą Baltąją tiltą ir tiek žinių, toks kažkoks. Nežinau. 5-5 teisingai. Rinktinė sutikdavo panašiai, irgi pravažiuodavo su tuo autiku, bet mastelis 5-5 krepšinėje, medalio. Net su bronza grįždavo taip, tai yra taip. Nors jau ir tai nebūdavo paskutiniai tie sutikimai, atsimenu, berods su sidabru, jau irgi tokia, to tikro pojūčio tu neapgausi, kur tave sutinka 2/3 su aukso medaliu, kaip Rimas Kurtinaitis mėgsta, sakyt, man labai patinka, sako, yra 1 vieta, visos kitos paskutinės. Vis tik čempiono titulas, aš eičiau į tą sutikimą, aš eičiau, klikščiau ir rėkčiau, žinai. 2, 3 vietos, tai ne tas pats, nežinau. Pakomentuok, ką mąstai. Tu vis dar nori kalbėti apie krepšinį 5-5? Šiaip pat apie visą šitą, jeigu turi ką pridėti, jeigu ne, tai užsičiapim, tylim tada čia sėdi. Tai aišku. Kaip manai, ką žmonės žiūrės, jeigu mes tylėsim? Žiūrės, ypatingai va po to, kai dar vieną sagą atsiseks. Taip. Jeigu nežiūrėsit, dar ką nors padarys. Dar turiu sagų. Gerai, žiūrėsim, kiek Karolis išmano ką tik užsidariusios Paryžiaus olimpiados istorija. Ne taip seniai buvo. Smalsu. Gali ir atsiminti. Ką čia man parengiai? Medalius aš jų neparengiau, jie kažkur ten išsibarstė po pasaulį.
bet 10 šalių, galėtum tu jas įvardyti tas, kurios iškovoja 10 daugiausiai iškovojusių šalių. Kaip hintas galėtų būti daugiausiai iškovojusi šalis pasiėmė 126, mažiausiai 32. Į tuos rėmus tu sutalpink 10 šalių. Ką reikia padaryti, nerėjau, tikrai nepagavau. Medaliai. 10 daugiausia medalių iškovojusių šalių šitos olimpinėse žaidynėse. Man reikės pasakyti, ar ta šalis patenka į 10 daugiausiai medalių iškovojusių. Tiesiog reikės išvardinti. Išvardinti? Aha. Ta prasme. Nu, pažiūrėsim, kiek išvardysi. Aš turiu pasakyti iš 10 kuo daugiau šalių, ne? Pagal reitingą iškovojusių. Gerai, be jokios abejonės. Jungtinės Amerikos valstijos. 1. Kinija. 2 vieta, aš tau vietas galiu pasakyti, tau liks tada. Aš kol kas žinau tas vietas, tai valstijos, Kinija ir Prancūzija, tai yra Big 3. Ne. Vokietija, atsiprašau. Čia medaliai, visi medaliai ne pagal auksą skaičiuojant. Tiesiog medalių skaičius. Medalių suma, ne? Tai gerai, gerai, nebūtinai iš eilės. JAV, Kinija, Vokietija, Prancūzija. Vokietija 9, Prancūzija 4. Ok, Australija. 5 vieta. 5 turiu. Man atrodo, kad jeigu neklystu Vengrija aukštai, ne? Ui, ne. Ne? Nes šiaip ten daugiau medalių iškovojo. Gal 9 ten iškovojo. Vengrija komunizmo lapšys, tai jo. Aš džiaugiuosi, kad jie nieko nelaimėjo. Eina jie vėlniop. Jie gerai pasirodė, žinai. Ne, jie paėmė daug, aišku, bet. Jo. Japonija. 6 vieta. 6 turiu. Tada, sakyčiau, Argentina, mačiau žiauriai mažai, 2 medalius gal tik iškovojo Argentina. Taip, Brazilija. Ne. Blemba, 6 tik turiu. Ispanija? Ne. 6 tik išvardinau, serbai mačiau labai mažai, kaip lietuviai serbai, tik 4 turi liktai, ar 5 gal. Kas čia dar? Anglija? Didžioji Britanija? 3 vieta, tu dabar turi pirmas 6 ir Vokietija 9 vietoj, tau liko 7, 8 ir 10 pozicijos. Ok. Britus įtraukė jau ką tik, ne? Taip. Taip. Turėtų būti Italija. 7 vieta. Turėtų būti graikai, nieko ten neprikrapšto. Kanada? Ne, pahintinsiu. Viena Europos šalis, kita Azijos. Azijos šalis. Taip, palauk, tai jau Kiniją minėjau, Japoniją minėjau. Kas čia dar iš Azijos? Šiaurės Koreja? Šitie iš Samsungo dovanų kaip tik negavo, nes jiems sako negalima. Pietų Koreja? 10 vieta ir tau lieka viena Europos šalis. Šiaurės Koreja, jūs galite galvoti, kad aš paminėjau ant durniaus, bet iš tikrųjų Šiaurės Koreja iškovojo daugiau medalių nei Lietuva, jeigu neklystų 7, jeigu gerai pamenu. 6, man atrodo, 2 sidabro, 4 bronzos. Jo, tai mane truputį nustebino, nes šiaip Šiaurės Korejoje yra tokia labai griežta taisyklė, jeigu tu blogai pasirodai, tave sušaudo prie sienos. Su visa šeima. Arba iškirpsim, arba ne. Tai liko vienas, ne? Ir tai yra Europos valstybė. Europos valstybė. Labai noriu pasidžiaugti Latvijų nesėkmėm. 34 medaliai ir nei Latvijos, tai jo, labai noriu. Tiek per savo istoriją nėra iškovoję. Norvegai tikrai ne. Ne. Švedai iš tavo akių matau, kad ne. Ne. Suomiai be šansų. Lenkai tie patys vaikeli. Nu ne. Ne. Graikai tikrai ten sakiau ne. Tas Portugalas toks nelabai sportiškas. Baltarusija valgo bulves šiuo metu. Jie vėliavos neturėjo, ten net negalėjo būti įskaitai skaičiuojami. Bet dabar net sudominai mane, tai palauk, kas čia gali būti 10 iš Europos dar, iš tokių kietų valstybių? Nusakyk. Dviračių sporte jie kažką paėmė lengvoje atletikoje estafetėje, taip, tai yra Niderlandai. Aik tu savo. Patenka į 10. 8 vieta. Kiek Olandijoje gyventojų yra? Lietuva kart 4, aš taip įsivaizduočiau. Apie taip. Gal 12 milijonų. Bravo. Bet vat kalbant apie tuos, kam nepavyko, sakau, nustebino, kiek mažai serbai iškovojo medalių, mažiau už Šiaurės Koreją. Ir panašiai, kiek mes, nors serbai šiaip jaugi yra sportininkų tauta, tai jeigu ne Djokovičius, tai tų medalių būtų dar mažiau negu Lietuvoje. Nors atrodo, kad serbai žaidžia gerai viską, žinai. Tai tikrai, vat, lyginant tą... Gatvės krepšinėje žaidžia blogai, jiems tai buvo įrodyta akivaizdžiai. Tai vad, žinant dar tą kontekstą, tai tas mūsų pasirodymas dar smagiau atrodo olimpiadai. O dabar taip labai žaismingai įvesiu Nerijau tave dar į kitą žaidimuką.
Ir tau reikės pasakyti, mano mylimas kolega, komentatorių, bičiulių, draugė, tėti, ar šita šalis iškovojo daugiau ar mažiau medalių nei Lietuvos mieloji Respublika olimpinėse žaidynėse. Gerai? Medalių skaičius čia irgi veikia tik tai, ar ne? Tai medalių skaičius. Tau nereikia pasakyti tikslaus. Jeigu pasakai dar ir tikslų medalių skaičių, laimi mūsų partnerių įsteigtą prizą, tai yra šviežutilaitus marškinėlius. Tu sudaužysi televizorių ir padovanosi man. Gerai. Tai Marokas daugiau ar mažiau už Lietuvą iškovojo medalių? Mažiau, man atrodo, vienas auksas ir dasvidosas. Ai, gal dar viena bronza buvo kažkur tai. Šiaip Marokas iškovojo bronzą ir iškovojo auksą. 2 medaliukai pas juos. Auksą Stipličezas šitas jau žvėris nubėgo ir dar kažkas tai ten buvo keistose sporto šakose, taekwondo ar kažkur tai. Jo, tai tu sakai, kad Marokas mažiau ir tu esi teisus. Meksika. Daugiau ar mažiau? Manau, kad mažiau, nes jie ten šuoliuose į vandenį, šaudimuose iš lanko jie makalavosi ketvirtfinalio etapuose, aštuntukuose, bet spėjau, kad mažiau. O ir neteisus tu esi, va tave ir prigavau iš karto šitoj laidoj. Daugiau Meksika turi medalių, 5, turi 0 auksų, turi 2 bronzas ir 3 sidabrus. Toliau, Tunisas. Kaip tu galvoji, ar mūsų mielasis Tunisas turi daugiau ar mažiau? Mažiau, sakai. Tu esi teisi. Ačiū tau, brangusis. Tu esi teisi, 2 medalius turi Tunisas. Laimėjo sidabriuką ir bronzą. Fencing yra špagavimasis ir taekwondo. Žiūri taekwondo? Ne. Nu ir gerai. Čekija daugiau ar mažiau iškovojo medalių? Čekai turėjo daugiau, nes jie ten... Kas ten? Rinko jie... Aš ten pats savo taip probėgiais vedžiausi maždaug tą 8 statistiką, tam, kad įsivertinti kažkaip tai. Tai čekai buvo ten gana aukštai, nors nėra tiksli ar ten preciziška rikiuotė, bet jie už mus bent jau tų 8 turėjo tikrai daugiau ir aš manau, kad medalių irgi daugiau. 5 medaliukus turi čekai, iš kurių 2 auksiniai yra kanojų varžybose ir iš viso 3 auksiniai, tiksliau 2 kanojų varžybose auksiniai ir 1 dar teniso yra aukso medalis. Indonezija, kaip tu galvoji, ar mūsų broliai indoneziečiai daugiau ar mažiau? Manau, kad mažiau. Mažiau. Tu esi teisi. Nes laipėjime jie pasiėmė aukso, o daugiau aš nelabai atsimenu, kad būtų kažką. Dar jie žinai, kur pasiėmė sunkumų kilnojime vyrų iki 73 kg. Ryški Huinšian. Neskia gerai. Tu paskaityk, kokia pavardė. Ryški Huinšian. Tai yra profesionalus sportininkas iš Indonezijos. Tau patiko. Taip, ir iš viso 3 jų medaliai. Ir mano mielas bičiuli, Čilė. Daugiau ar mažiau už Lietuvą? Vieną auksą jie pasiėmė stendiniam šaudime ir bijau, kad daugiau nelabai ką. Maksimum 2. Manau, kad tikrai ne daugiau negu 4. Graikų romėnų dar imtynėse jie pasėmė sidabrinį. Tai 2 medaliukai, taip. Nu šiaip tu esi, vat, kuo tu man patinki, kad tu gaudaisi. Ačiū tau. Prašau. Ką dar? Dabar tave dusinsim. Gal užtenka, gal kažką dar pašnekam? Indija. Ai, dabar aš turiu paspėlioti. Aga, daugiau ar mažiau? Indija, supranti, kas su Indija yra blogai. Viskas. Sakyčiau, kad mažiau už Lietuvą turi medalių. Nerijau. Ne, sakyčiau, kad daugiau. Jau grįžai? Aš vietoj. Argentina? Argentina. Jau sakiau, mažiau Argentina už Lietuvą iškovojo medalių. Tu šaunuolis. 3. 3 medaliai. Seskrys. Bet 2 ar 3? 3 medaliai. 3, ne, tai dar vieną paėmė per tą laiką. Kai žiūrėjau, buvo 2 medaliai ir galvoju, viešpatie tu dieve, Argentina tokio dydžio šalis, 3 medaliai. Gerai, Austrija, ne tokio dydžio šalis, bet... Austrija, manau, kad iškovojo daugiau medalių, nors tai labiau gal žiemos olimpiados šalis, ne? Bet kažkaip taip spėčiau, kad jie paėmė daugiau už mus. Jie paėmė daugiau už mus, 5. Va, matai? Taip dramatiškai kovoj. Kokias sporto šakas jie pažiūrėktinai paėmė? Austrijokai, buriavimas tikrai buvo... Į mikrofoną dar kalbėk, mano mielas bičiulis. Gerai. Buriavimas tikrai auksas, tą atsimenu, buvo pas juos dziudo. Buriavime jie 2 medalius ir
Sienom laipioti jie moka geriau už mus, pasirodo. Du medaliai. Okay. Nu tai kol kas pataikiau 2, ne iš 3. Važiuojam toliau. Gerai. Egiptą pabandyk pataikyti. Egiptas visiškai ne. Manau, kad 0 medalių iškovoja. Nu ne. 1. Nu ne. 2. Irgi ne. Nu aš dabar iki 10 skaičiuosiu. Ne, sakau, kad mažiau. Skaičiuok iki 3. 3. 3. 3? Nu va, tai mažiau. Bet to ką jie laimėjo? Taigi jie iš vis, jiegi su Vyžom atvažiavo. Jie fektuojasi skirtingai nuo mūsų penkiakovininkių. Okay. Jie kelia štangą. Aha. Ai, nu jo, jie sunkumus kilnuotojai. Ir modern petatlonas. Jie gerai mojuoja špagom. Ok. Nuo Napoleono gynės. 19 pabaigoje. Aišku, taip. Gerai. Ekvadorą mes turim. Ekvadoras visais laikais, manau, kad kentėjo nuo medalių bado. Aš sakyčiau, kad ne. Kad mažiau už Lietuvą turi medalių. Šį kartą jie pusėtinai tą badą uždusino 5 medaliukai. 5 medalius Ekvadoras. Viešpatė. Aišku. Ir auksų jame. Labai įdomi informacija. Nu ir Slovenija. O vat slovėnai tikrai iškovojo daugiau medalių. Kodėl? Todėl, kad ta šalis yra prie Bled ežero ir ta šalis yra labai sportiška visose srityse. Serbai irgi. Bet slovėnai kažkaip pat galvoja, kad turėjo pakompensuoti buvusios ex-Jugoslavijos praradimus su serbai šitos olimpinėse. Niekas nepakompensavo, kroatai gal labiausiai už tie 3 pasiėmė. 3 tik slovėnai. Tai supranti, aš kaip didžiuojasi Lietuvą per šitą olimpiadą. Tu pažiūrėk, mes kiek padėjom gerų valstybių. Šitie žaidimai tau pasididžiavimo dar pridėjo? Pridėjo. Šiaip, manau, kolegų nemažai, nu kaip nemažai, keli kolegos buvo Paryžiuje, žinai, ir vat, girdėjau gerą komentarą, sako. Dabar ar šiai buvo? Olimpiadai. Ir sako, tai kaip viskas ten atrodo, sako, kažkoks surrealus jausmas yra, nes kaip ir sako, tarsi vyksta breikas. Paryžius surrealizmo lopšys. Tai... Jo, sako, ar vyksta breikas ar krepšinis ir sako, tu pakeli galvą aukštyn ir sako, tu matai ten Eifelio bokštą, žinai, ten apšviesta kažkaip tai mandrai naktį dažnai. Sako, atrodo, kad tai yra simulacija, kad tai būti negali, žinai. Tai iš šono jau girdėjau tokių vertinimų, kad ta romantinė prasme, tai, o net ir organizacinė, sako, tai galimai buvo tikrai geriausios olimpinės žaidynės per N metų, o gal net visų laikų. Ką tu apie tai manai? Iš tikrųjų, dabartinio pasaulio kontekste, geopolitinėje situacijoje, aš sakyčiau, kad tai buvo nepriekaištinga, nes vėlgi visada yra toks renginys kaip Paryžiaus olimpiada turėjo būti tiesiog medaus statinė teroristams, ar ne? Girdėjom ką nors apie tai? Nieko. Tai yra jokių neramumų, jokių skandalų, netgi taksistai turbūt vežė už padorę kainą ir padoriais maršrutais, nes nieks nesiskundžia. Tai yra... Bet Astrauskaitė, man atrodo, piketavo, žinok, mokytoja. Mokytoja Astrauskaitė piketuoja netgi tada, kai miega. Ja. Laisvė Lietuvai, sako. Taip. Nu, su to kryžium ėjo ir sakė, piderai. Gėda pelėda, sako. Dar taip sako. Kas negirdėjo tą Astrauskaitę, atbova gerai. Nuvarė į teismo salę ir pasakė, kad gėda pelėda. Skandavo gėda pelėda. Į mikrofoną, kaip mes dabar su Karoliu. Taip. Tai iš tikrųjų viskas įvyko sklandžiai, bet vėlgi, kodėl mes turėtume stebėtis, Paryžius yra vienas progresyviausių pasaulio miestų. Prancūzija yra viena progresyviausių pasaulio šalių, kad ir kaip vatininkai su tuo nesutiktų. Ir taip, gali būti, kad tai yra geriausiai surinktos olimpinės žaidynės. Na, aišku, sunku lyginti su Pekinu, ar ne? Kur situacija visai kita ir ten viskas tam sudėliota. Čia kitoks pasaulis, kitoks mentalitetas, bet gerai, tarkime taip, nesiimsiu Dievo teisėjo vaidmens, sakysiu, kad tai buvo vienos geriausiai suorganizuotų olimpinių žaidynių iš tų, kurias aš atsimenu per visą istoriją. O esi kada laižėsis prie Eifelio bokšto? Nu ne. Tiesiog tą vaizdą įsivaizdavau, dabar manau, kad man jisai patiktų. Gerai, tai artimiausios olimpinės žaidynės negreitai, bet tuo pat metu nespėsim mirktelt ir jos ateis. Gaila, kad viskas keliasi į kitą Atlanto pusę, kažkaip visai miela tokio lygio sporto renginį turėti čia.
labai norėtųsi, kad į kitą olimpiadą į Los Andželą išvažiuotų mūsų vyrų krepšinio rinktinė, kurios jau spėjom pasiilgti. Jeigu Matas Buzelis pasistengs, tai taip, jeigu jam bus taip daugiau mažiau neįdomu, tai aš taip vertinu pats savo. Tai įsivaizduok, Nerga, kitoj olimpiadoj 2028 metais bus praėję 12 metų nuo paskutinio Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės dalyvavimo olimpiadoje. Šiaip skamba šiurpokai, ką? Jeigu jų tenai nebus, praeis ir visi 16. Taip, kad tas spaudimas auga, labai norisi tikėtis, kad užaugs ir rinktinė į priekį jau Jungtinėse valstijose olimpiadoj ves Matas Buzelis, kad Ignas Brazdeikis bus savo pike ir kad Ąžuolas Tubelis bus ant bangos ir ta naujoji karta galbūt padarys tai, ko, kaip sakė Marius Grigonis, seniam nepavyko padaryti. Reikia pripažinti, kad olimpiada, bet po visko vis tiek grįžti į tą Puerto Riką ir galvoji, kad vienas kažkoks toks istorinis netikslumas liko. Kas yra gerai, turbūt, kadangi pavardės aš žinau ir manau, kad tikrai žinau, tai nei vienas iš tų 4 ponų Los Andželė turbūt jau nebebus reikalingas rinktiniai, su tuo ir sveikinu Lietuvą. Ir pavardinti tos ponus, tada pabaigai laidos. Tiesiog atsitiktinė tvarka. Tu juokauji. Nedarysiu aš to. Darysi? Atisai, blecha, vis tiek. Tai aš paklausiu ją palaidas ir paskui parašysiu komentaruose. Okay. Apsimetęs, kad tai ne aš. Būk tai tu nežinai. Tada galėsi apsimesti, kad aš taip pasakiau. Iš kur tu žinai? Kalbėjai su Tapinu? Yra. Ne, nesu Tapinu. Bet yra būdų sužinoti. Aš tai tikrai nežinau. O kaip? Su Donatu kalbėjai? Ir o Kazolas Donatas, tą žinai, ne? Ne, nežinau, dabar tu pas palaikti savo. Gerai, iki.